Garbė Jėzui Kristui. Per amžius, amen. Toliau tęsiam savo gyvenimo ir tikėjimo tikrovę ir šiandien norėtųsi Dievo šviesoje pamastyti apie tikėjimo reiškinį, kuris tiesiogiai kaip ir nebūtų paminėtas šventajam rašte, tačiau jis yra neatsiejamai mūsų gyvenimo ir tikėjimo dalis. Tai yra apie skaistyklą. Ir vienas iš dalykų, ar ne, tai mūsų maldos už mirusiuosius ir žmonės, kurie, tarkim, nepripažįsta tos amžinybės, jiems, kaip minimum kelia juoką. Gana dažnai išgirstam netgi tų žmonių, kurie lyg ir draugautų su šventuoju raštu, kad maždaug ką čia ta katalikų bažnyčia išsidirbinėja, iš kur čia prisigalvoja tokių dalykų, ko čia gazdina tuos žmonės ir kas tai būtų kaip skaistykla kaip tokia. Žinoma, su paviršutiniška kritika mes neturim nieko bendro, bet jeigu pažiūrėtumėm ar ne, kuo remiantis bendrais bruožais, katalikų bažnyčios katekizmas labai aiškiai sako, kad yra tokia vieta. Ir gal net ne vieta, gal būsena. Kas yra skaistykla? Skaistykla yra, pažiūrėkime, mokyma pirmiausia bažnyčios. Tai jis netuščioje vietoje atsirado, tai yra švento rašto kalbėjimas, kur kalbama tarsi, kad žmonės kai kurie išgelbėti tarsi per ugnį ir jų darbai sudegs. Mes galime pažiūrėti apaštalą Paulių, pirmam laiške Korintiečiams 3 skyriui 15 eilutė, galim tai pasižiūrėti. Tai galim pasižiūrėti apaštalo Petro pirmą laišką. Tai kad tas išsigelbimas nėra toks paprastas. Mes dažnai dabar, ypač dabar mūsų laikmetį, kad štai Dievas gailestingas, čia tik tai kreipkis ir viskas taip jau labai paprasta. Iš tikrųjų, ką pastaras sako, kaip šventai turime gyventi. Kaip šventai. Taip, kad kita vertus, Jėzus atėjo dėl visų, dar yra šventas raštas, sako, nieks suteptas neregėjęs Dievo iš tikrųjų. Ir toks tekstas jau Senajam testamente, 2 Makabėjų knygoje, kalbame 12 skyriui, ten 46 eilutė, kad Judas Makabėjus meldėsi už tos žuvusiuosius, surinko ten sidabro drachmų, siuntė, kad būtų meldžiamasi, o kodėl jie pražuvo todėl, kad jie ten tuo amuletu prisikabinę buvo. Kad verta ir teisinga melstis už mirusiuosius. Tai tokia tradicija ir iš vis, kodėl reiškia melstis, kokia būtų prasmė melstis už mirusiuosius, jeigu jie iš karto keliauja arba tik į pragarą, arba į dangų iš karto. Tai nebūtų jokios prasmės melstis už mirusiuosius. Taip, nes niekas nesikeičia, jeigu jau galutinė būsena yra, tai kam švaistyti laiką? Už tai reikia žiūrėti, visą tą visumą. Aišku, žinom, bažnyčia apibrėžė, kaip sako katekizmas, Florencijos ir Tridentų susirinkimuose apibrėžė, kad tai yra dogma, kad yra skaistykla, yra dangus, yra skaistykla, yra pragaras. Dogma tai norėtųsi priminti. Tikėjimo tiesa, kuri privaloma ir neabejotina, tikėjimo tiesa. Tačiau kalbama apie išskaistinimą. Ir dabar ir logika, jeigu žiūrėti apie loginius argumentus, tai yra šitaip, kad ne visi žmonės vienodai gyvena, ne vienodą pažinimą, aišku, turi. Bet kita vertus, net ir gyvenimo eigoje, kad vieni daug nuodėmių pridaro, mažiau padaro, gailisi labiau, mažiau. Žodžiu, tokio mato, kad jeigu pasižiūrėtume, kaip sakyti, tai pamatysim, kad skirtingas tas žmogų dvasinis ir gyvenimas, atsakomybės laipsnis skiriasi ir suprasim, kad štai negyvename mes jau taip šventai, kad staigiai galėtume patekti pas viešpatį tėvą. Tai ką katekizmas sako, tie, kurie miršta Dievo malonė ir draugystė, tačiau nėra pakankamai išskaistinti, nors yra tikri dėl savo amžino išganimo, po mirties per kančią skaistinami tol, kol taps tokie šventi, jie galės įeiti į dangaus džiaugsmą. Dangaus džiaugsmas yra absoliutus, yra betarpiškas asmeninis Dievo regėjimas. Tai pirmiausia. Po prisikėlimo žinom, kad bus dvasinis kūnas, tik nežinom koks, tai skaistykla dabar irgi. Tai pirmoji vietoje tai yra, įvairiai teologai svarsto. Vieta, pirmiausia, tai būsena yra. Mes neturim tikrumo, kokia ten ta būsena. Tik žinom, kad tai yra tam tikros kančios vargo būsena. Aišku, galima remtis ten privačiais apreiškimais, kas kokius yra gavęs istorijos eigoje. Bet pagrindinė mintis yra, kad pamatymas savo nuodėmių, savo veiksmų beprasmybės,
ypač Dievo skaudinimo pamatymas, žodžiu, pamatymas to, kad tu tiesiog kenti, pamatai, tiesiog kaip apvalymas sąžinės, kad mūsų santykis su Dievu taptų tiesiog tikras, grynesnis. Tai įdomu pastebėti, kad daugeliu atveju, ypatingai sovietmečiu ar ne, būdavo ir šaipomasi būtent iš šitos doktrinos, kad atvaizduojama, kaip ten žmonės yra kankinami, o žinom, kad dailininkai irgi jų vaizduotė buvo, kaip pasakyti, paveikta ir norėjo atvaizduoti, kaip tai galėtų atrodyti, kad tai tarsi, tokia kankinimo vieta yra. Na tai, aišku, čia ne tik tai sovietiniai kalba, reiškia, ir propagandistai, bet net ir mystikai kalba, kad taip, tai nebus ten pasivaikščiojimo sodelis ar vieta kokia. Bet gerai, įdomumo dėliai paklausiu. Čia žemėje mes tikrai vargstam su savo nuodėmingumu, kovojam savo kovas ir nesam garantuoti, ar laimėsim. Ten esi garantuotas, kad anksčiau ar vėliau vis tiek būsi. Taip, pas Dievą iš esmės yra du keliai. Po Dievą, po mirties yra du keliai, ne taip pasakiau. Tai yra po mirties arba tu eini pas viešpatį, arba į pragarą, tik tai pas viešpatį vėl yra du keliai. Ta prasme, tie, kurie šventai gyveno ir mirė, tikrai tikram tokiam Dievo pažinime, Dievo gailestingume, tai jie keliauja tiesiai pas viešpatį, bet jeigu nebuvo tokio jau labai angažuoto ar rimto gyvenimo, ar liko kažkokiu tai nuodėmių, dabar mokymas yra šitoks, čia katekizme net jau nerasim, bet yra teologijos mokymas šitoks. Čia visko nesudėjo, čia tik keletas numerių. Tai va, bet jeigu žiūrėsim ten kitus dokumentus, tai ką mes rasim, kad štai į skaistyklą žmogus patenka su lengvomis, neatleistomis, neapgailėtomis nuodėmėmis, bet su lengvomis nuodėmėmis. Arba su sunkiomis atleistomis, už kurias nebuvo atsiteista. Tai va, tas reiškia labai svarbus elementas yra atsiteisimas. Tai išpažintis naikina amžinąją bausmę, gražina malonę, tačiau neužtikrina, kad tu tiesiogiai su batais, kaip grubiai sakant, pateksi į dangų, nes dar reikia atsiteisti, reiškia pamatyti tą tokį savo to elgesio, blogo elgesio didumą ir tiesiog jį apgailėti labai rimtai. Tai va, taip, kad yra iš esmės, jeigu apskalbame pas tai skaistyklą ar apie dangų, tai yra kelias pas Dievą, tik tai tiek, kad vienas užtrunka ilgiau. Ja. Ir su tam tikrų, kaip čia reikėtų sakyti, kančios skausmo elementų, ar ne? Bet jeigu lygintumėm žemę kartu su skaistykloje žinau, kad viskas. Taip, skaistykloje aš esu saugus, nors aišku, kad jeigu privatus tie regėjimai, tai sako vis tiek, kad ten didelė ta kančia, žinai, bet tik tai tiek, kad jinai labai viltinga ta kančia. Jo, kitas dar dalykas labai svarbus. Tai nėra nurašytos kažkokios sielos, o labai įdomu, reiškia, jos už save melstis negali, bet skaistyklos sielos gali melstis už mus, tai yra, jos nieko, ta prasme, jos išlieka laisvos būtis, tai yra, kurios jau blogo padaryti negali, bet gali padaryti vien tik tai gerą, taip kad net jeigu mūsų artimieji kažkokie iškeliavo, tai nereikia ten su jais kažkokių pokalbių vesti, bet jeigu jie, sakysim, mirė su sakramentais, normaliai, kaip kad tai krikščionis, tai mes galim tiesiog paprašyti, sakysim, ten tėtė ar mama, pasimelsk už mane, viskas. Aš už tave meldžiuosi. Ir tokio pobūdžio malda, sakysime, tai toks šventų bendravimas pilnai ne tik kad įmanomas, bet jis yra teisingas. Tai nėra kažkokiu ten santykių ieškojimas, kad ten pasirodyk man dar kažką. Ne, visiškai aš tiesiog prašau pasimelsk už mane, aš meldžiuosi už tave. Tai va, taip kad todėl abejoti čia yra tuščias reikalas, mes arba toks prieštaravimas, noras galbūt viską supaprastinti, lengviau pamatyti. Ta kova už ištikėjimą, už tiksliau paškelio pas Dievą jinai vyksta ir Dievo malonė. Čia iš tikrųjų skaistykla Dievo malonė. Kad Dievas leidžia net ir po mirties tiesiog dar apsivalyti ir netobulam žmogui iš tikrųjų ateiti pas jį. Čia kaip ir su atlaidų doktrina panašiai irgi. Atlaida yra malonė, kad nieko savo neturiu, bet Dievas man leidžia tiesiog gauti visišką atleidimą. Atlaidai labai svarbu. Atlaidai, ką tai reiškia? Jeigu pelnam atlaidus, tai dabar atlaidam pelnyti yra įvairiausių sąlygų. Tai jeigu mes savo jos pelnam, tai jeigu tuo momentu mirtum,
tai tikrai tada būtų užtikrinta dangaus karalystės atleidžiama visa laikinoji bausmė. Jeigu mes tos atlaidus pelnam mirusiesiems, tai įsivaizduoju, mes padarom begalinį meilės darbą. Jie tikime, kad yra išlaisvinami iš skaistyklos vargų ir kančių. Gal reikia nebijoti to žodžio iš kančių. O dabar jeigu grįžtume prie to, kas buvo paminėta, kad jeigu einam iš pažinties, mums yra atleidžiamos nuodėmės, bet lieka atsiteisimas. Taip. Tai o tas atsiteisimo momentas, kas tai būtų atsiteisimas? Atsiteisimas galim pagalvoti, iš tikrųjų tai atgailos kažkokie tai darbai, meilės darbai, tiesiog norint atitaisyti padarytą blogį. Na ir nėra taip paprasta nesu tą atsiteisimą. Nes kas kiekviena nuodėmė yra pirmiausia pažeidžia Dievo meilę, taip pat artimo meilę. Tai štai aš noriu atitaisyti tą pažeistą meilę, padarydamas kažkokius tai meilės darbus. Bet ta meilė gali būti įvairiai, tai meilės darbai suprantamės, kas mums paprastai rekomenduojama - malda, pasninkas, išmalda. Tai jeigu sakysim išmalda suprantama, kad čia meilės darbas, tai kitas gal sunkiau supras, kad malda taip pat yra meilės darbas. Nes čia kaip ir kalbėjom, ar ne, juk malda už mirusiuosius yra meilės darbas. Ne tik už mirusiuosius, bet šiuo atveju tai taip. Ir, aišku, pasninkas, kad galvojam, kad koks čia dabar čia, aš tikrųjų apsisunkinimas iš tikrųjų, bet ta pasninkas turi turėti intenciją. Ne tai, kad aš čia tik badausiu. Bet žinau, štai tiesiog pasiimu šios dienos kryželį, štai šiek tiek man bus sunkiau, bet Jėzau, kaip bažnyčios narys, aš tiesiog su savo pasninku prisidedu prie tavo kryžiaus, atsiteisdamas už savo tos darbus, nes kaip tu nešiai kryžių už žmonijos išganimą, tai dabar aš savo pasninku ten vienos ar kiek dienų ar daugiau, aš tiesiog prisidedu prie kryžiaus nešimo už save arba už kitų nuodėmės. Tiesiog tai gali būti, aišku, gali būti kiti ten kažkokie geri darbai, bet iš esmės, tai tada telpa gal tą išmaldos rėmą, žinai, galbūt, sakysim, nesvarbu, laiką paaukoja, pinigus paaukoja. Aišku, daugiau yra geri darbai kūnui, yra geri darbai sielai. Tai tiesiog yra dalykai, kurie padeda, sakykime, atitaisyti mūsų padarytą neteisybę. O tų neteisybę visi mes čia pridarėm ant tos žemės, taip kad Dievui nereiktų mūsų galbūt drausminti per daug, tai galima patiems padaryti kažką tai tokio gero. Ir norim priminti iš tikrųjų, kad kiekvienais metais turim 8 dienas, kurios nuo lapkričio 1 vakaro yra skiriamos maldai už mirusiuosius. Ir jau labai palengvina tas sąlygos, ten tiesiog juokingas, pelnyti atlaidus mirusiesiems, ten kapines nueiti arba bažnyčiai pasimelsti tiesiog. Jo, tai taip, su humoru galėtume sakyti, tik pajudink pirštą ir tu galėsi. Jo, aišku, tai tingim padaryti, kuo lengviau, tai turbūt sunkiau padaryti. Kita vertus, tik tai reikia nepamiršti, kad turi būti malonės stovė, tai neturėti sunkių nuodėmių, kad taip tariant, čia vėl reikia prisiminti, kas yra sunkios nuodėmės. Kad, sakysim, paprastas bažnyčios apleidimas sekmadienį jau yra sunki nuodėmė ir tu jokių ten atlaidų nepelnysi, jeigu tai... Ir dar svarbesnis dalykas yra, jeigu čia liaudiškai kalbant, turi būti prieėjęs iš pažinties, rimtai. Geriausiai. Geriausiai. Tai ir atsižadėti net menkiausio prisirišimo prie bet kokios nuodėmės. Tiesiog labai aiškiai pasakyti, kad Dieve, aš atsižadu bet kokios netvarkos, bet kokio prisirišimo ir noriu, kad viso to nebūtų. Taip, kad kita vertus nėra taip paprasta tos visuotinius atlaidus pelnyti, atrodo, kad taip paprasta išpildžiau sąlygas, ten sukalbėjau vieną poterį, priėmiau švenčiausią sakramentą, sunkių nuodėmių kaip ir neturiu, bet jeigu lieka toks prisirišimas prie kažkokios tai nedorybės ar nuodėmės, tai tada tas toks lieka atspalvis neaiškus. Ir čia mums, kaip kunigams, kurie kalbam žmonėm ar ne, ir gali būti, kad pasakom šitą dalyką, kad neprisiriškit. Bet nepaaiškinam, o kaip konkrečiai tą dalyką padaryti, nes tos netvarkos, kiekvieno žmogaus gyvenime yra, kad jauti, kad, čia yra kažkokia netvarka. Tas neprisirišimas, tai aš stengsiuosi, vienas dalykas, antras dalykas, nes nebeteisinsiu savęs, kad štai aš čia toks esu, čia man neišeina, čia tiesiog, žinau, kad neteisingai darau aš iš tikrųjų. Noriu, kad to nebūtų, galbūt nelaimėsiu, bet tikrai noriu. Jo, nepataikausiu savo ten tom silpnybėm, tiek, kiek, reiškia, jėgos leis kovosiu. Tai rimtai kovosiu.
Nes dažnai pasitaiko, tai žmogus, tai šiaip eina pastovi iš pažinties, bet tiesiog piršto nepajudina, kad pasikeistų kažkas tai gyvenime. Visiškai nepajudina, neaiškia, absoliučiai nieko. Tai tokiu atveju tai negali kalbėti nei apie rimtą išpažintį, nei apie rimtą tą tokią dvasinę kovą. Ir tada lieka taip, aišku, galbūt tos nuodėmės kitos ir nesunkios, bet lieka tam tikras, sakysim, prisirišimo elementas. Taigi, tai kaip skaistykla yra iš tikrųjų, abejoti to nereikia, bet jinai tiesiog mums turėtų būti kaip tokia šviesi viltis, kad Dievas gailestingas palieka man ir mums visiems tą tokią erdvę, net ir kažko gyvenime nesupratus, pasiekti jo artumą. Ir dar momentas yra labai svarbus, kad mes galim, kol esam šitoje žemėje, padėti kitiems. Iš tikrųjų. Taip, kad reikia tą ir daryti. Ir iš tikrųjų padrasinti ir save pačius, ir kitus, nepamiršti maldoj savo artimųjų, kurie yra iškeliavę, ir ne tik pasimelst, bet ir paprašyti jų, kad melstųsi už mus. Tai kągi, melskimės vieni už kitus ir stiprybės dvasiniai kovoj, o mirusiesiems Viešpatie, būk maloningas, priimk mūsų maldas, kad jie kuo greičiau pasiektų tavo betarpišką regėjimą. Amen. Amen.